prašom palyginti, kuo lietuviai geresnė už latvius ir atvirkščiai. Aha, latviai? O kas sakė? Aš kaip sakau, kad lietuviai geresnė už latvius, taip? Kuom ir kuom, kaip jis sako, taip, aš sakau, kuom. Kuom? Myli savo tautą, savo šaknis, labai didžiuojasi tuom, tokia labai jau. Nu, tokie, kaip aš žvengiu, maži nacikai. Ne. Bet iš geriausios pusės, su gera gaidele. Aš taip dabar pajuokavau, bet iš tikrųjų aš neskirstau nei latvius, nei lietuvius, nei dar, nes mano vaikai gaunasi tokia mišankė dabar. Ir mano vyras nėra tikras lietuvis. Tugi dar turi ir serbo. Nu, tai, bet mes vat jaučiam tą vat tokią kraujo... Virdulė viduj. Jo, tikrai nesijaučia tokia rami kaip eilinis latvis.